Vilnius šį vakar ir šią nakt jau 17 kartą kviečia į kultūros ir meno festivalį Kultūros naktis. Organizatoriai žada per 100 renginių įvairiausiose miesto vietose ir atvirose ir uždarose erdvėse. Festivalio žemėlapyje ne tik miesto centras, kitokia naujoje Vilnė kviečia atrasti dūmų fabrikas su kultūros balagano programa, kurie apims architektūrinę rajono ateities viziją, muziką, kalvystę, naująjį cirką. Visi festivalio kultūros naktis renginiai nemokami, tai menininkų, kultūros organizacijų, Vilniaus miesto savivaldybės ir festivalio partnerių dovana sostinės gyventojams ir svečiams.